jaučiuosi gana užtikrintai. Vis tiek pažįstama salė, žinomi žiūrovai, tikrai jaučiuosi gana užtikrintai. Naujas treneris, aišku, reikės įrodinėti, ką sugebu, bet nesu išsigandęs tų iššūkių ir tikiuosi pasirodysim labai gerai. Paliko tikrai gerą įspūdį. Pašnekėjom gana atvirai, pasakiau, ko aš tikiuosi ateinančiam sezone, pasakė, ko jis tikisi. Mūsų vizija į tą krepšinį, kokį norime žaisti, yra gana panaši. Tai džiaugiuosi būdamas jo komandai ir tikiuosi pasieksime gerų rezultatų. Kaip ir minėjau, nesu naujokas komandai. Siekiu būti vienas jų lyderių. Aišku, su komanda tikimės kuo daugiau pergalių. Norisi nugalėti LKL, čempionų lygį pasiekti kuo daugiau. Tai tikslai maksimalūs. Daug pergalių ir daug dėjimų.